Fiodorovas lieka pusė kelio iki rungtynių pabaigos. Fiodorovas meta pats ir meta taikliai. Valkiūnai. Griškienas Fedorovui. Fedorovas atakuoja. Krepšį iš toli dar kartą. Fedorovas. Švysteli tolimą metimą, pataiko Ignas. Fedorovas dar vienas sudėtingas. Fedorovas naudoja Zizinavičiaus užtvarą, meta pats, meta taip, Ignas Fedorovas. Fedorovas. Galingas Igno Fedorovas. Nesisekė Ignui Fedorovui, jis ir šiandien nelabai kaip pradėjo šis rungtynės Enfordas iki galo. Sudėtingas jo metimas ir dabar jau greita Erelių ekipo. Kovotų kamuolių. Ir didėja Šilutės ekipos persvarai iki 6 taškų, tačiau jie Fedorovas. Fedorovas iki galo, viena ranka, tai kleime. Kiek daugiau negu 6 minutės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, šia 2 taškai. Pergalė šiame sezone
Ir labai svarbi Šilutės ekipos ataka, kurioje Rimkus gauna bloką, skuba į priekį Fiodorovas nuo kranto iki kranto. Griškienas Fiodorovui. Fiodorovas numeta kamuolį Torensui Raušis iš toli 3 taškai. Persvaravos 2 taškai dar ir pavyksta apsiginti ereliams. Fiodorovas vėl skuba į priekį. Ir Campbellas atakuoja iš 3 taškų zonos. Tai yra daro mažiau jų per rungtynes, pagal kitas statistinės grafas lenkia. Svečiai iš Šilutės šiandieninių savo varžovus mažiai gerelius, greitavimo polime Haroldo Sabrykino. Greitoje atakoje. Jam taip pat nepavyko pataikyti, atkovojo kamulio realiai. Fiodorovas geras, perdamas Danavičiui ir 2 taškai. Seniauja Mantas Šerkšnas, kuris yra apsirgęs, taigi pažiūrėsime, ar Šilutės ekipos smogiamasis trejetas turės jėgų ir antroje pusėje tempti savo ekipą. Fiodorovas 18 taškų ir 12 atkovotų kamuolių ir Tomas Danavičius 12 taškų ir 11 atkovotų kamuolių. Jis 2 m 10 cm ūgio žaidėjas yra aukštesnis už Tomą Balčiūną ir jo atkovotas kamuolys polime, tačiau ir antroji.